Sveiki atvykę į Prienus, eteryje Karolis Tiškevičius ir netrukus prabilsiantis Vaidas Čeponis. Ir sveiki, sulaukia dar vienerių Betsai LKL. Reikės patarimų Tomui Gaidamavičiui, tai jų negailės, buvęs Prienų klubo strategas. Na ir pirmas. Taip, ir komandos tarpusavėje žaidžia trečią kartą. O Ranitovičius, koks metimas. Amerikietis. Čia Sigmantavičius taip pat ką tik pasirodęs aikštelėje, Lukauskis kaip lengvai pašoktina ir tritaškį įvirina prieš tai. Ir turi labai įtikinamą pampeiką, pašoktindamas varžovą, priversdamas patikėti, jog Kusevičius pasirodęs aikštelėje. Čia Fukaitis ir kaip sužaidžia, išvengdamas žingsnius. Talentingas tas mūsų transliacijos režisierius. Vieno žaidėjo veiksmų stebėsime, aišku, būtume galėję stebėti Vaidą Čia Fukaitį. Prieš Sargiūną 4 sekundės, Niuk ir kometimas iš toli iš driplingo mėgsta ir dar net jeigu per rankas pasiektas prieš 5 metus. Ivanauskas, na ir pagaliau labai reikalingi taškai. Dar kai aikštė ginasi, na sunku prasibrauti į baudos aikštelę. O aišku, aikštės nesisakys ir to, kai viskas taip gerai sekasi. Veiklus metimas. Ja, kelias minutės kalbėsim vėl su Labas Gas direktoriumi Adomu Kubiliu. Važia sėdi, jo slalom. Taip, 9. Svečių klaidus. Leičius po driblingo, kamuolys krepšyje, dabar. Stankevičius atakuoja Čepukaitį, nu kokia, Labas Gas. Ne, ne, tiesiog susikeitimas. Taip, susikeitimas ir Sigmantavičius įveikia. Reikia mesti. Oi, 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 sunkiausia metimo patrėjo, dabar vėl komanda skiria 13 taškų. Lapetas sutrukdo Jogminui, Lenkas ir pamuša kamuolį, jo nesugraivo Niuk ir kas Jogminas, kairė ranka, 2 taškai. Kažkas prieš Staniulį, kaip išmano, kaip gali būti jokios pagalbos kraštuose. Ir 2005-aisiais, ir 2009-aisiais. Neveltų iš Panevežio, ir Joshon. Vėl į kalną bandys lipti aikštelės šeimininkai, Idy, tai klus metimas iš toli, kaip oras reikalingas. Jo, mato metimas viena ranka. Kleičius, tai glus tritaškis metimas. Vėl 10 taškų skirtumas. Kamuliuką ir daro Frajus. Ranitovičius meta iš toli, tai glus tritaškis metimas ir iš atsidūręs. Sveikinimai Ramūnui Cvirkai. Taip, ir visai Dzūkijos komandai.